Vienas iš paskutinių klausimų, kurį gali užduoti darbdavys ar personalo vadovas darbo interviu metu, darbo pokalbio metu, tai yra labai klastingas klausimas, kuris skamba taip. Ar jūs turit kokių nors klausimų mums, darbdaviams? Daugybė pretendentų šitoje situacijoje daro labai didelį klaidą. Jie užduoda labai kvailą klausimą arba apskritai pasako, kad klausimų neturiu. Atsip man viskas aišku ir iškia, noriu pabaigti pokalbį ir kuo greičiau pasišalinti iš tos, sakykime, psichologiškai įtemptos atmosferos. Šitoje situacijoje reiktų parodyti, kad jūs mokate užbaigti procesą, mokyti užbaigti nelengvą pokalbį ir tuo pačiu metu, kad jums labai rūpi šitas reikalas, kad jums rūpi galimybė patekti šitą darbovietę ir apskritai rūpi šitą įmonę kaip tokia. Atsakymas į tokį klausimą turėtų būti maždaug toks. Jūs išduodat kontraklausimus, pavyzdžiui, ką aš turėčiau susikoncentruoti darbo pradžioje, pirmosiomis darbo dienomis ir darbo savaitėmis. Ir darbdaviai šitoje situacijoje gali įvairiai sakyti, bet jeigu jie jau jum maždaug numato jūs kaip potencialų darbuotojai, galbūt jum netgi jau atsakytų dalį tų atsakymų, ką jie jum duotų. Reiškia, kokią darbo pobūdį užduotų arba ką jums tektų daryti. Jie gali netgi leptelti tokioje situacijoje, išsiduot, kad jie jau jūs nori priimti, ar jie jau mintys jūs įdarbino. Toliau, antras pavyzdys, reiškia, ką jūs galite tokioje situacijoje išklausti, tai yra, kokie yra jūsų kompanijos ir organizacijos ateities planai. Tie planai ne visada gali būti įmonės viešai deklaruojami ar rodomi kažkokiam tinklapyje. Gali būti nauji planai, švieži, dar nespėti deklaruoti, kažkokie neformalūs planai. Ir kompanija jums, na, sakykime, jeigu jūs kalbėtumėt su vadovais, pakankamai kompetentingais ir žinančiais tos kompanijos planus, jie galėtų jums pasakyti, na, išduot kažkokią dalį, pravert dalį skraistės ir dalį paslapčių ir pasakyti, kokie yra realūs planai arba ką jie ketina daryti artimiausių laikų ar daugiau laikotarpio. Ir tai jums gali taip pat duoti, taip sakant, kortas į rankas arba papildomai motyvuotus dar labiau stengtis įsidarbinti kitą įmonę ir supras, ką jums toliau daryti. Arba galbūt jūs sužinot, kad tai tos įmonės ateities planai netitinka su jūsų planais. Ir jums nėra būtinybės toliau stengtis darbinti iš toje kompanijoje, kad jūs turite lygiai grįžti kažkokius kitus alternatyvinius variantus ir kitur praeidinėti taip pat darbo interviu procesą ir ten kitur jums labiau verta fokusuotis negu į šitą įmonę.